ką, iš kur šolį gavai? Nuo žmonos, žinau. Čia. A, ne, dovanų, ne? Dovanų. Nu, tai ką, einam iššoksim tą dovaną? Nu, varom. Ne, tai mes einam žiūrėti, kiek tekis jau. Kai tu vos galvos neatlošiau, buvau sunkliai, bet atlošiau paskui geriau. Tokia. Jo. Kas manai pasakysi? Na, čia už šuolį prašyčiau kiekvieną metą pakartoti. Šitą duomą. Tokia, šiaunai.